Labadiena, čia Kauno dienos studija ir šio pokalbio tema, tokia sakyčiau, gan neįprasta. Šeštadienį prognozuojamas gan neblogas oras, minus 2, minus 6, saulė pro debesį, taip kad kokie planai šiam šeštadienį. Kalbamės su Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 kuratorijomis, Klaudija Aleksandravičiūtė, kad nesuklyščiau, ir Simona Savickaitė. Labadiena. Sveiki. Labadiena. Taigi, ką gyveikti šeštadienį, kuri drąsiausia, prašom papasakoti. Jeigu taip jau iškart šokam į šeštadienį. Tai... Šoksim į šią dieną, bet pradedam nuo tokio labiausiai intriguojančio, paskui pakalbėsim ir apie detalės. Tai tas labai labai laukiamas, ypatingas ir didžiausias renginys savaitgalį, tai yra Žalgirio arenos prieigose, 19:30. Kultūros sostinės atidarymo renginys. Sukilimas, skambių pavadinimų. Taip. Tai prieš pirmoji, ką kylam? Tai pirmoji trilogijos dalis, sukilimas, pasakysim istoriją visus likusius metus, o tas sukilimas, aišku, perkeltinė prasme, bet pirmiausia, tai sukilti visam šitam kultūriniam vyksmui, sukilti gerąją prasme, o tikiuosi, kad tą sukilimą kiekvienas mes ir savo viduje šiek tiek tokį patirsim ir pajausim mieste. Apie sukilimą dar pakalbėsime, tikiuosi, šiek tiek suintrigavome žiūrovus. Dabar šiandien jau prasideda, pagaliau 5 metus ruošytis. Gerbiamas Simona, kas nuo šiandien prasideda, ar jau galima sakyti, kad Kaunas Europos kultūros sostinė renginiai oficialiai pradedami? Taip, galima sakyti, kad šiandien jie jau oficialiai prasideda. Kas man asmeniškai yra labai svarbu, tai šiandien prasideda bendruomenės sukilimas. Tai reiškia, kad šiandien kultūros sostinės atidarymas prasideda nuo pačių žmonių. Mes 19:30 susitinkame Čekiškėje, Vandžiogaloje ir Piliuonoje. Tai turėsime tokius irgi sukilimo, žadinimo, ritualinius vyksmus. Kai žmonės atvyks su savo kurtais instrumentais, bliūdais, puodais, visokiausiais kibirais ir kursime bendrą tokį ugnies, šviesos, garso žadinimo ritualą, sakykime, žadinsim Kauno mitinį žvėrį, žadinsim tas vietas, kurios yra gana atitolusios nuo miesto, yra Kauno rajono pakraščiuose ir taip sukilsim. Ir kas labai svarbu, kad šiandien sukylame pakraščiuose rajono, o jau rytoj susitinkame Domeikavoje, Garliavoje ir Akademijoje. Tai šitie patys renginiai jau artėja link miesto ir jau 21 dieną turėsim dar 3 renginius jau Kauno miesto mikrorajonuose, tai yra Šilainiuose. Tuoj prisiminsiu labai daug čia pas mūsų informacijos. Šilainiuose, Aleksote ir Palemone. Tai reiškia dar 3 mikrorajonai pasijungia, tas žiedas artėja ir reiškia tas kultūros sostinės atidarymas jis nuo pačių pakraščių į patį Kauno centrą jau 22 dieną su tokiu dideliu trenksmu atkeliauja. Aš galvoju, labai simboliška ir Kauno tas toks ir mitinio žvėrės žadinimas, tuo pačiu ir kalendorinės žiemos, tas toks viduržemis, tamsu pilka, norisi tos šviesos, garso, jaunatviškos tokios emocijos, kaip kad jūs pasakojate, nesgi kiekvieną širdį mes vaikas esame ir paimti, paskalambinti ten, kaip sakote, kokį puodą, visai smagu, kogi ne, bendruomeniai, būtent kaip bendruomenės reaguoja, klausimas, žmonės, kaip priema šitas iniciatyvas, ar apskritai tos bendruomenės, apie kurias tiek daug kalbama Kaune, Kauno priemiesčiuose, jos yra susikūrusios, tvirtos, stiprios ir aktyvios? Tvirtos tikrai, jau dirbam 4 metus, mes su jomis nuolatos bendraujam, būnam kartu, tai darom įvairiausius renginius, veiksmus. Tai tikrai tvirtos bendruomenės, galiu pasakyti, kad prieš 2 metus galbūt bendruomenės taip nelabai tikėjo visą tą kultūros sostinės idėją, bet es dabar... Buvo neaišku, kas čia bus. Kas čia toks per dalykas negirdėtas. Bet dabar tai yra tikrai laukiamiausias įvykis Kaune, bendruomenės nu, tikrai beprotiškai laukia su dideliu džiaugsmu, jungiasi į visas iniciatyvas, ką mes pasiūlom. Tai
nu, tikrai labai labai didelis aktyvėjimas jaučiasi tiek Kauno rajone, tiek Kauno mieste. Nesgi ta Europos kultūros sostinė labai didelė dalim, kaip aš, jeigu teisingai suprantu, ir yra būtent apie bendruomenės, apie mus, apie miesto gyventojus. Mesgi visumoje esame šiaip viena didelė bendruomenė paėmus, ar ne, kauniečiai, Kauno rajono gyventojai, nes tai ne tik miestas, tai ir rajonas. Tai kaip jums pačiai išsigrynino, kas yra ta Europos kultūros sostinė, apie ką tai yra šie metai? Tai yra apie mūsų gyventojus, iš esmės apie žmonės ir apie bendruomenės, nes be tų žmonių ir tos bendruomenės, tai kokia mes kultūros sostinė būtumėm. Tai iš esmės kiekvienas žmogus yra kultūra, yra mūsų dalis ir jis yra labai svarbus. Tai manau, kad tiesiog visą tai sukasi apie aplink žmonės ir apie bendruomenės. Ir apie sukilimą, Klaudija, matau, jau nekantrauja. Man atrodo, dar labai svarbu paminėti, kad tikrai yra ir tų bendruomenės dalių, kurios galbūt netaip aktyviai įsitraukia į kultūrą iki šiol. Tai esame tie, kurie tada ateiname mes pas tą žmogų, kuris galbūt tik nedrąsiai labai savo namų langus praveria. Tai mes ateinam į kiemus ir ten atnešam truputėlį tos kultūros ir tada sakom, gal tu prisijungsi. Pas mane kieme nebuvo, tai aš jums paskui pasakysiu adresą. Tai mes dar turim visus metus apsilankyti. Taigi tas sukilimas toksai šiek tiek mistinis, kaip ir daugas apie tą Europos kultūros sostinę kol kas ir mitinis žvėris ir pats pirmasis renginys prie Žalgirio arenos Nemuno saloje irgi dar daug detalių neatskleidžiama. Kiek galit, atskleiskit, pasakykit, na, bent kad tie, kas dar abejoja ar dvejoja, ką veikti šeštadienį, 19.30, pusė 8 vakaro, turėtų pasirinkimą. Ką reikėtų tikrai žinot, kad tiesiog būtina būti, o būtina nepraleisti, nes nežinau, kada vėl tai bus pakartota, arba, aišku, labai noriu susakyti, kad taip dar niekada nebuvo, ir sakyčiau taip. Bet svarbu dar paminėti, kad nepaisant to didžiojo renginio, mes dar šalimais tą visą savaitgalį ir nuo šiandien jau skaičiuojame 100 renginių, kurie prasideda šiandien ir truks iki pat sekmadienio. Tai čia palaukit, patikslinam, nuo trečiadienio iki sekmadienio 100 renginių. Taip. Tai čia per kelias dienas. Aš taip atsargiai sakau apytiksliai, nes tas skaičius toksai yra, bet taip, ir mes norim tą pasakyti, kad tiek šiandieną, tiek ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį galima vaikščioti Naujamiestyje, Laisvės alėjoje, jos prieigose ir netikėtai arba tikėtai atrasti tam tikras veiklas. Tai Laisvės alėjoje, vitrinose, languose, pamatysit lyg pro rakto skylutę tam tikrus mūsų projektus, kurie dar didesnių savo didžių išsiskleis metų eigoje. Pamatysime įvairias instaliacijas, kviečiu užeiti į muziejus, į bibliotekas, kurios irgi būtent išskirtinai šiam savaitgalį ruošia tokias išskirtinės veiklas, galbūt ne visai būdingas jų kasdieniniai veiklai. Tikriausiai daugelis kauniečių, tokių galbūt, nežinau, vyresniųjų kauniečių, tikrai žino kavinę Mažasis Paryžius, tekia tokia girdėti. Tai Mažajame Paryžiuje taip pat galima atrasti tokį kultūros užuominą ir vienas iš mūsų partnerių, menų agentūra Artscape, organizuoja tokį patyriminį susitikimą su tikraisiais kauniečiais taksistais, kurie pasidalins savo istorijomis, kviečiame ir kauniečius pasidalinti jomis, nes jau gegužės mėnesį mes pristatysime spektaklį susijusį su Kauno miesto taksi vairuotojų gyvenimu, jų istorijomis. Tai kasgi geriau pažįsta miestą, jeigu ne taksi vairuotojai ir gyventojus. Tai tokių vat atradimų mieste tikėtų ir netikėtų bus ne vienas. Tai tikrai kviečiam į didįjį šou prie Žalgirio arenos, bet tuo pačiu reikėtų ir pasitaupyti tam savaitgalį, gal atlikti namų darbus šiokius tokius namuose ir pasižymėti tą maršrutą, kur pamatyti, kur nukeliauti. Nes iš tiesų labai labai norint, galbūt ne 100, bet keliasdešimt renginių savaitgalį galima aplankyti, taip susidėliojus savo maršrutą. Tai tiesiog šiaip puikiai proga išeiti į miestą ir pakelti nosį nuo grindinio, ką mes dažnai įnikę ar į telefoną, ar į savo mintis darome, ar ne. Ir kitą kartą šiaip pakėlus akis į viršų pamatai kažkokių architektūrinių, dizaino akcentų gimtajame mieste, kurio anksčiau nebuvo pastebėjęs, ar šiuo atveju net galima netyčia, kaip sakote, pro rakto skylutę ar tyčia
internete tikriausiai galima rasti daugiau informacijos, visų 100 renginių tikrai neišpasakosime, bet dar apie tą patį didžiausią sukilimą, man pats pavadinimas toks patinkasi, toks vis tiek kažkas maištas, revoliucija, na, kauniečiams būdingas, toks gyvybingas. Ir ką ten mes išvysime, na, bent truputį papasakokit. Mes sakome taip, tai yra muzikos, šviesos, vaizdo, kaip čia pasakyti, didelis įvykis. Grandiozinis šou, sakykit. Grandiozinis šou, taip. Iš tiesų, tai mes atlikėjus tikrai bent keletą jų esame atskleidę, tai ir simfoninis orkestras, ir choras, ir šokėjų grupės, bet, na, viskas. Ne, šiaip, ne, kas turi fantaziją, jau gali įsivaizduoti, nes tai laukia ar nebus. Taip. Ir simfoninis orkestras, vaizdo projekcijos tikrai, tamsoje, na, aš tikrai tikiu, kad tai turėtų būti įspūdingas reginys, plus nemokamas. Nemokamas, bet labai prašome visų lankytojų pasirūpinti bilietų iš anksto, kadangi tikrai laukiama didelė minia lankytojų, tai kad visi patogiai matytumėm tą Žalgirio areną iš visų kampelių, tai reikėtų to bilietų pasirūpinti iš anksto, kuris yra nemokamas. Tiesiog reikia užsiregistruoti internete taip. Kažkokiu ten adresu, nesunkiai randama, sukilimas suvedi Kaunas ir tikrai Tikrai rasit, apskritai mūsų svetainėje, vat, kalbant prieš tai, mano mintį tęsiant, kad aplankyti tos keliasdešimt renginių suspėti savaitgalį išvystę, tai kiekviena diena laikai taip iš eilės yra sudėlioti, tai yra kaunas022.jau svetainėje, pasvarasis brūkšnys sukilimas ir ten galima įsirinkti, trumpi aprašymai yra pridėti, kai kuriuose tikrai reikalinga registracija, vėlgi valdant tikrai tos srautus, beveik visi renginiai yra nemokami ir galima susidėlioti patogiai tą maršrutą. Ir kas man labai taip graži tokia iniciatyva, kad socialinis taksi žmonės su negale taip pat gali registruotis, jiems bus atskiras sektorius ir bus socialinis taksi, kuris, kaip suprantu, nemokamai ar mokamai atveš į tą renginį žmonės būtent su negale, kurie negali patys. Dar toks žaidimo momentas, žemėlapis bus kažkoks tai, ar ne, žaidimas. Tikrai taip, tai atvykus į Žalgirio areną, tiksliau į jos prieigas, mūsų savanoriai dalins, aišku, ir programėlę, kas, kur ir kaip čia vyksta, bet tuo pačiu bus galimybė sudalyvauti tokiame interaktyviame žaidime, į kurį bus galima pasileisti jau iš karto pasibaigus didžiajam renginiui. Tai tiesiog orientacinis toks žaidimas, interaktyvus, kuomet vaikštant po miestą įvairias vietas, renkant tam tikrus ženklus, galima bus surasti galbūt mitinį žvėrį, galbūt kažkokį tai prizą. Tai išduosiu, kad 1001 teisingai išsprendusių arba teisingai suradusių tą maršrutą bus apdovanoti. Tai tokia žodžio žaidimo forma, kuri tęsis visus metus. Kas toliau? Na, truputį panonsuojam, kad būtų aišku, jog čia tik pradžia. Tikrai tik pradžia, tai reikia paminėti, kad šį savaitgalį mes darom keletą tokių tikrai labai reikšmingų ir svarbių parodų, tai Viljamo Kentridž paroda, Joko Ono pasaulinio lygio. Taip, ir tos parodos, jeigu nesuspėsite jau aplankyti šį savaitgalį, nieko tokio, jos tęsis iki pat rudens, kitos dar ir toliau, iki pat metų pabaigos, tai tikrai svarbu dar paminėti. Aišku, taip dabar daug tų renginių sukasi mintyse ir labai nesinoriu vienų ar kitų labiau nuskriausti, bet tikrai išskirtinė vieta, nes tikrai retai lankoma, tai yra Lietuvos bankas, kuriame bus Joko Ono instaliacija Exit. Tai tikrai būtina aplankyti. Nekantriausi ir smalsiausi tai gali padaryti jau šeštadienį po didžiojo šou arba sekmadienį. Tai vėlgi tokio mistiškumo, sakyčiau, priduoda, kad tamsiuoju paros metu aplankyti tą vietą, kur paprastai tikrai nėra galimybė sužeiti ir pamatyti dar instaliaciją. Tai aš dar gal Klaudiją šiek tiek papildysiu, kad po viso sukilimo renginio prie Žalgirio arenos, šitas renginys neapsiriboja tik Žalgirio arena ir tuo šou, kas įvyks tenai, kad visi žmonės po atidarimo prie Žalgirio arenos pasipils, pabirs po miestą ir mieste galės sulaukti labai labai daug įdomių
instaliacijų, koncertų, pasirodymų, tai spektaklių, ekskursijų. Labai su taip, aš šitą buvau pats praleidęs, vadinasi, sukilimas 7:30, renginio trukmė apie valandą, man atrodo, skelbiam. Truputėlį mažiau, nenorim šaldyti. Taip, sakykime, geras pusvalandukas. Geras pusvalandukas, pats tas tokio oro. Ir tada pavyram po miestą ir galiu vieną iš taškų paminėti KTU antrose rūmose. Irgi vyks toks bendruomeninis veiksmas, turėsim 20 tokių didelių tabalų sukurtų Donato Bielkausko ir žmonės galės ateiti ir kurti muziką kartu. Tai reiškia, kad mes visi kartu toliau budinsim tą žvėrį, žadinsim miestą ir žvėrį savyje. Tai kodėl pasirinkti tabalai šioje vietoje, tai kas visai įdomu, kad tabalai buvo seniau skirti žadinti vietas, informuoti apie kažkokią tai žinę, apie kažkokią tai naujieną. Tai tiesiog neatsitiktinai šitas toks instrumentas parinktas. Tai labai kviečiu po jau atidarimu prie Žalgirio arenos užsukti ir į KTU antrus rūmus. Ir šiaip ko gero pasidomėti, ar ne programa, ir neskubėti namo, o plūstelėti tikrai į miestą. Tikrai neskubėti namo ir neskubėti... Ir sekmadienį dar reikia užsukti, tai galbūt grįžus namo palsėti ir tada sekmadienį vėl atvykti į naujamestį, į miesto centrą, miesto širdį. Pavyzdžiui, kalbant, tęsiant apie tą, jeigu muzikuotas labai norėtųsi, Kauno menininko namuose, sekmadienį mes turime improvizacijos dirbtuves, mūsų partneris Jazz Academy jas organizuoja, profesionalus muzikantai kvies kartu irgi taip pat prisijungti, pamuzikuoti, o nedrasiems tai tiesiog pasiklausyti. Ir ta muzikinė programa taip pat čia ne pabaiga, grįžtant į šeštadienį, mes čia taip keliaujam laiku truputėlį, bet grįžtant į šeštadienį, tai visiems žinoma Kauno filharmonija, lygtais yra akivaizdu, kas ten turėtų būti ir kaip turėtų būti, bet vėlgi ruošiamas išskirtinės pasirodymas, tiksliau jų net trys, tai šeštadienį prieš didįjį šou mes kviečiame draugę padainuosite su Kauno valstybiniu choru. Tai filharmonijos foje, kur irgi dažnai praeinam tiesiog, eidami į salę didžiąją, tai kviečiame vis dėlto foje susiburti ir valstybinis choras mums paruošė keletą tokių dainų, kur galima bus kartu prisijungti, tikrai nesudėtingos, dirigentas parodys, pamokys ir galima bus įsijungti. Kelintą valandą. Tai yra 15:30, 16:30 ir 17:30. Tai kas pusvalanduką, renginio trukmė pusvalandas. 15:30 prasideda, 16:30, 17:30 ir paskui jau galima ramiai link... Norintiems aplankyti renginį, reikėtų užsukti į filharmonijos puslapį ir užsiregistruoti. Čia vėlgi tik dėl to, kad mes truputėlį tos rautus valdytume. Kad tvarka būtų, paprastai tariant. Tvarka, arba tiems, kurie norisi pakartoti, vienas kartas labai patiko, galėtų žiūrėti kitą kartą, bet reikia užsiregistruoti. Tai lygiai taip pat Kauno kultūros centras. Jei į Kauno kultūros centrą vienu metu, tiksliau vienu užėjimu, galima pamatyti tris skirtingas veiklas. Tai yra šokio dirbtuvės, kada mūsų partneriai, menininkai, Marius Pinigai su Mantu Stabačinsku šokio dirbtuvės organizuos ir galima prisijungti. Jie įtraukia labai gražią veiklą užsiimą ir įtraukia į šokį žmonės turinčius negalę. Tuo pačiu, kas norėtų pabandyti pausti, ausime mitinį žvėrės kilimą, galima sukti audimo dirbtuvės ir didžiojoje salėje vyks choro, folklorinio ansamblio ir elektroninės muzikos tokia sintezė. Tai vėlgi, lygtais ir mes visi girdėjom chorą, bet ar tikrai girdėjom taip dažnai jungiant chorinę muziką su elektroninė muzika, dar čia prisijungiant folkloro atlikėjams. Tai tikrai yra tų taškų ne vienas, čia tik muzikinę truputėlį dalelę išskleidėm, bet lygiai taip pat kviečiame aplankyti parodas fotomenininkų sąjungoje meno parke, kadangi, kaip žinia, šiemet ir Kaunas džiaugiasi titulu Europos kultūros sostinės, bet lygiai taip pat džiaugiasi ir Novi Sadas, Serbija ir Ešas Liuksemburgas. Tai mes puoselėdami draugystę šitų trijų miestų, taip ypatingų kultūrai šiemet, pristatome Serbijos menininkus ir Liuksemburgo menininkus. Tai parodos taip pat veiks ne tik savaitgaliai, bet ir toliau, čia tiems, kurie nesuspėjo aplankyti. Ir, na, be abejonės, Joko Ono minėjau, ir Viljamo Kentridžio Čiurlionio muziejoje tiesiog
privalu pamatyti. Kembridžo ten labai turėtų būti stipri paroda, aš taip įsivaizduoju. Labai stipru, kaip ir visos kitos mūsų siūlomos parodos. Tiesa, nepaminėjom pašto. Tai Lietuvos paštas atveria taip pat duris. Ir modernizmo programa ten siūlo tikrai išskirtinę, labai išjaustą, labai išlauktą, ilgai išieškotą parodą. Ir tikiuosi, kad vėlgi tie tokie atsiverimai, kaip Lietuvos bankas, paštas, nebus tik tai šį savaitgalį. Bet tai čia mes dabar, man jau net galvoju, nuo trečiadienio iki sekmadienio, iki šeštadienio, kiek kelios dienos, ar ne taip, ten tęsis ir toliau tos parodos. Tai va štai tas šimtas čia ir nutinka. Šimtas ir nutinka, ir tai toli gražu ne pabaiga, nes visi metai prieš akis. Taip. Tai yra kosminio dydžio, iš tikrųjų, na, aš jau pradedu maždaug liktai suvokti, apčiuopti tą Europos kultūros sostinės mastelį. Kokiam skrusdelinė jūs dirbat, man visuomet tas backstage'as užkulisiai. Kiek žmonių iš viso dirba prie šio? Dabar mes esam, manau, gal įdarbintų 80 žmonių, bet turim begalės partnerių, begalės žmonių, bendruomenių, kurie visi mums padeda kurti tą turinį, tai čia visas Kaunas ir Kauno rajonas prisideda prie to kūrimo. Reikia dar paminėti visus menininkus, kurie dirba su projektais. Reikia paminėti visas organizacijas. Kauno miesto kultūrinės organizacijos tikrai visus yra mūsų partneriai. Partnerių mes skaičiuom taip pat 80, kurie kiekvienas jų dar vykdo ne po vieną projektą. Tai projektų turime jau gerokai virš 100. Tuojame projekte yra dar keletas renginių. Tai žinote, skaičiai vis didėja ir didėja. Labai svarbu paminėti, kad galbūt, sakote, kiek čia prisideda tų žmonių projekte. Man atrodo, kad visas Kauno miestas ir rajonas prisideda. Tie žmonės, kurie atviromis širdimis mus priima, o tie, kurie dar galbūt nebuvo pasiruošę mūsų priimti, tai kaip sakiau, ateisim į kiemus. Bet ir žinot, aš taip nežinau, kiek kamera perduoda, bet žiūriu jūsų degančias akis, nu, tiki, kai žmogus, žinot, tiki, vat, kad užsidegęs, kad tiki tuo, ką daro ir džiaugiasi svarbiausia tuo, ką daro. Iš tie šventi Kaune. Nu, didžiulė, milžiniška, nematyta, neregėta šventė, čia turiu omenyje visą visą. Bet labai svarbu, kad ta šventė tęstusi ir po šio savaitgalio, po didžiojo renginio, kad tai tęstusi ir sekmadienį, kaip minėjau, reka aplankyti, kad tai tęstusi visus metus. Ir tam būtina sąlyga, kad keliam užpakalius nuo sofučių ir einame į miestą. Tiesa, reikia paminėti, kad didįjį renginį taip pat galima bus stebėti tiesiog per Lietuvos televiziją, teisingai, kas neturi galimybę. Lygiai taip pat internetu ir aišku, norisi, kad prikviesti, bet arba tiesiog, žinot, pakartoti dar kartą, grįžus namo, atsisukti tą programą ir pasižiūrėti, ar viską čia pamačiau. Na taip, kitą kartą televizija ir daugiau kameros pamato, negu žmogaus akis. Tai. Reikės ten pakelti akis ir į dangų, dabar taip svarstu, ar viską ten kameros parodys. Sakykime taip, verta pamatyti ir televizijos ekrane. Geriausia, kaip sakot, gyvai pamatėjai, paskui grįžai, atsisukai ir dar kartą pasižiūrėjai, gal kažką tai praleidai, ar ne? Nes iš tikrųjų jau nekantrauju, reikės apsilankyti. O jums labai ačiū, kad apsilankėte Kauno dienos studijoje. Ačiū už jūsų iniciatyvą, už jūsų degančias akis ir darbus, kuriuos darote. Dėkui, kad žiūrėjote. Pasimatysim kitą kartą.